Viešpatie šabėjingas, viešpatie šabėjingas, viešpatie šabėjingas. Darau nuodėmes ir aplaidžiai, neprincipingai, savo sąžiniai dingoj nefiksuoju nieko. Eina dvi mergaitės į šokius, jos nori socialinio kontakto. Laukia du berniukai šokiuose, jie tikisi lytinio akto. O žmonės tyli, nors viską mato. Mato be tiesos ir nesuprato, žmonės tyli. Karjerų pavaro, ant visko mato. Karjerų pavaro, ant visko mato. Karjerų pavaro, ant visko. Tiesa, netinka jų formatui. Aplink žiauri lyguista konkurencija. Viešoj erdvėj suskambo aršus politinis diskursas. Šiandien paskelbtas geriausios tendencijos konkurso. Бомжес! Лайсвес амбасаду!